Pamokos tema - trikampio plotas S lygu 1 antroji AB, S lygu 1 antroji AH. Šiandien prisiminsime trikampio ploto skaičiavimo formulės ir kaip jos gaunamos. Pradžiai nusibraižykime stačiakampį ir vieną jo įstrižainę. Pažymėkime jo kraštinių ilgius A ir B. Gauti statieji trikampiai ABD ir BCD yra lygus, kadangi trikampio ABD kraštinės atitinkamai lygios